Taigi su plauku džiovintuvu ką tik kaitinau jis geras 5 minutės variklio bloką. Na ir reikia toliau bandyti stumt gilzę. O, pavyko. Kaip matome, gilzė pasistojo. Nu, toliau reikia bandyti pirštais ištraukti. O, super. Tikrai be kovų išsitraukė. Jeigu nepavyksta su plauku džiovintuvu įkaitint, galima tada jau bandyti kaitinti su statybiniu fenu, bet irgi reikia atsargiai, nedaugiau 120. Taigi matome senojo tipo stūmoklį su švaistikliu. Svarbiausia neužmiršti, kurioje pusė stūmoklis su švaistikliu eina. Dažniausiai galima pasakyti, kuria pusė eina stūmoklis su švaistikliu pagal sijonėlį, nes į variklio galą eina sijonėlis ilgesnis negu kad į variklio bloką. Na ir pagal senovinių variklių tipus, pagal tokią baltą tokį įvarę. Todėl, kad čia yra senesnis variklis, tai stūmoklio pirštas nėra tvirtinamas G formos klipsais, o yra, tiesiog kišama tokia balta įvarė, kuri tiesiog beveikiant varikliui trinasi į gilzę. Kaip sakiau, štai ABN nikeliu padengta gilzė. Aišku, šitos gilzės yra daug prastesnės, jas greičiau praranda kompresiją, labiau kaista. Ir naudojant tokius variklius su tokia gilze reikia papildomai pilti tepalą į kūrą. Deja, taip visada buvo ir bus. O jeigu naudojant šiuolaikinį paprastą 16% ir 25% kokį lenktyninį arba nepilant papildomai tepalą į kūrą, dažniausiai po kiek naudojimo praranda kompresiją arba nikelis pradeda byrėti nuo gilzės sienų. Tai šitie varikliai, galiu drąsiai pasakyti, kažkur apie 10-15 litrų ir tada arba repinčinį turi, arba jau kitą keitę, arba ieškai rem komplekto. Bet dažniausiai tokiem varikliam suras kokių nors atsarginių dalių neįmanoma, jeigu randi, tai ne už adekvačią kainą. Aišku, įdomus faktas pasakysiu, iš šitus variklius žiūrėjau, labai gana gerai tinka nuo šiuolaikinių kinietiškų variklių VX ir CEN 16 arba 18 gilzę su stūmokliu ir švaistikliu, kuo puikiausiai tinka šitą variklį. Tai galima tokį kaip upgrade'ą padaryti, arba kai senas toks variklis praranda kompresiją, galima tiesiog šito viso variklio vidurius perdėti. Kitas žingsnis bus mūsų nusimt smagratį. Aišku, irgi reikia atsargiai neprasukti šitų vaštų. Kaip matosi, šitas sankabos varpelis yra tuninginis, HPA katalogė. Prieš daug metų buvo kaip tuninginis, ventiliuotas. Gal nelabai jis čia esmę turi, bet kad lengvesnis. Kaip matosi, čia yra ne kaip šiuolaikinėse sankabos varpeliuose naudojami guoliai, o adatinis guolis senovinio tipo. Geriausia yra vietoj tokių pakeisti guolius, nes šitie adatiniai guoliai labai didžiulį laisvumą duoda. Ir tokį laisvumą gali užtekti nudrožti tavo pagrindinį spūrą. Aišku, tokius adatinius ir guolius ir paprastus guolius apvalius geriausia keisti kas 4-5 litrus.
Taigi, sekantis žingsnis galiu pasakyti tikrai sankabos spyruoklės per minkštos kaip tokiam varikliui. Aišku, jas galima bus patempti, kad sunkiau vaikščytų šitos sankabos kaladėlės, bet tai nėra ilgalaikis sprendimas. Ilgalaikis sprendimas yra keisti spyruoklis arba dėti naujoviškas apvalias sankabas, kur eina spyruoklė per vidurį. Čia optimaliausias sprendimas yra. Svarbiausia, kaip naujokui visada atsiminti, kurią pusę keliauja spyruoklis. Geriausia absoliučiai visada nusifotkinti, kaip viskas keliauja, kad paskui nebūtų jokių papildomų klausimų. Aišku, variklis jau buvo ardytas ir neteisyklingai uždėję sankabos spyruoklės. Kišta jau buvo nagų matos. Sekantis žingsnis, atsisuksim smagračio vaštą, jį gali būti retkarčiais. Visiškai neužkepęs. Tikrai jau buvo kažkas ardęs šitą variklį prieš man pakliūnant. Tikrai būna prikepa šitie varžtai ir tik tais viena išeitis pakaitint, paims ant techniko replės, užspaudi, bet neperspaudi. Nes tada gali smagratis sulinkt ir atsukinėjai. Aišku, kūninis velnias lengvai neišsims tada. Gali dabar nutikti vienas iš dviejų variacijų. Pakaitinus alkūninis išsims iš guolių arba pakaitinus alkūninis išsims kartu su galiniu guoliu. Aišku, kai išsiema su galiniu guoliu, tai nėra pasaulio pabaiga. Jeigu guolis švarus ir alkūninis švarus, tiesiog atgal pakaitinus bloką įkiši arba pakaitinus alkūninį su to guoliu, išimi guolį, įkiši atgal į bloką ir paskui viską galų gale gražiai surinki. Taigi vėl su plaukų džiovintuvu pakaitinau gerai variklio bloką. Ir galima plaktuku, galima bet ko, kas turi metalą, tiesiog gerai padaužyti. Aišku, jis čia lengvai neišsims, taigi to jau išimsiu ir to jau sugrįšiu. Taigi gerai pakaitinus vis tiek nepavyko išimti, gerai pakaitinus ir gerai padaužius, taigi sekantis tikslas bus jau nuimt karbą ir jau šįkart nebe plaukų džiovintuvą naudosim, o jau statybinį feną ir kaitinsime iki kokių 100–110. Tada jau tikrai turės išsiimti. Aišku, spėjai galimai su guoliu kartu išsiims, bet vis tiek yra ne pasaulio pabaiga. Svarbiausia visas šitas tarpinis nepamest, nes guoliai tikriausiai paraudyje bus arba iškepę, nes ne per gražiausiai sukasi. Yra kažkokių kliuvimų, jaučias taip sunkiai sukas. Taigi, įvyko tas, kas ir maniau, kad įvyks, pakaitinus gerai su statybiniu fenu. Išsiėmė alkūninis velenas, bet su guoliu. Taigi dabar vėl įkaitinu apie 100 Celsijaus kažkur ir bandysiu 100 guolį. Aišku, čia skudurą naudoju, kad nenusidegint pirštus, galima ir pirštinės. Procedūra taip paprasta. Kiši atsuktuvą tarp guolio ir alkūninio ir meldies, kad įsitrauktų. O, įlindo, dabar galima papiškiai išnaikinėti guolį.
Jeigu aišku viską švaru, prižiūrėtas variklis, tai nelabai svarbi procedūra, bet alkūninis šiek tiek parūdyjas. Tik kad pilnai ir nupoliruot šeiminį guolį. Ir kartu puiku galima bus tikrai puikiai išvalyti guolį. Ir išvalyti variklio bloke esančią guoliavietę. Taigi, kažkaip taip. Aišku, tai yra, kad pakaitinta gana karšta. Aišku, reikia išmastyti dabar kaip šimt toliau. Nes guolis pastrigo ant tepalotos vietos. Nu, čia ir prikepęs tepalas ir rūdys kažkokios. Gana sunkiai traukiasi. Na, bet kažkaip po biškį turėtų išsitraukti. Galimai ir neįsitrauks taip paprastai, kaip norėtųsi. Kitas žingsnis. Pasimsiu šiek tiek acetono. Sušlapinsiu popierį acetonu ir bandysiu nuvalyti tą prikepusį tepalą. Kad galėčiau išimti guolį. Acetonas gana efektyviai valo prikepusi seną tepalą arba riciną, bet nitrokūras irgi tą patį atlieka. O, nu ir puikiausiai išsiemi tepalas trukdžiai. Guolis gana naujas. Guolio būklę pagrinde galima sužinoti tik tais užkūrus variklį, girdint kaip jisai tokį metališką garsą skleidžia. Pasukus ir taip iš šono judinant. Jeigu iš šonus labai jau juda, tai jau reikia keisti. Apskaitai, visus nitroguolius reikia keisti optimaliausia kas 5 litrus, o jau tokiu labiau long life režimu kas 10, kas 15 litrų, bet jau po 15 būtinai reikia keisti, nes čia einamoji procedūra varikliai yra guolių keitimas, tai nėra visam laikui, kaip sakant. Tas guolis, aišku, apskaitai visas dalis variklyse, jeigu normaliai prižiūrint variklį reikia keisti švaistiklį kas 10 litrų. Alkūninio galinio dažniausiai nereikia keisti, o gilzės sustumoklių tada, kada jau nebelieka kompresijos. Taigi, pilnai išardžius variklį, pirmas mano žingsnis bus jį tikrai puikiai išsiplauti. Priekinis guolis, kaip matosi, visas užkepęs tepalu. Plausiu šitą variklį šitą bloką visą plausiu su šampūnu. Feiris irgi tinka, nitrokūras irgi tinka. Nitrokūro dažniausiai aš išplaunu visą prikepusį tepalą, paskui jau finišuoju su šampūnu arba kokiu nors muilu, nes prikepusį tepalą šampūnas ne per puikiausiai nuvalo. Tai va, dabar visas mūsų tikslas yra viską tikrai puikiai išsiplauti. Taigi, gražiai išplovus visą variklį ir visą prikepusį tepalą, mūsų sekantis žingsnis bus poliruoti visus paviršutinius rūdis, kaip ant šio alkūninio veleno. Visas prikepęs tepalas beveik išsiplovė, viskas, kas liko, tik tais paviršutiniškas oksidavimasis.
Tai pagrindinis žingsnis, ką darau poliruojant, pasiimu tokį, būna pirkti parduotuvėse keptuvių valiklį arba nusipirki kempinę ir nusiplėši tą šiukščią dalį. Na ir kai Na ir bus mūsų pirmas žingsnis visas paviršutiniškus rūdis nuvalyti. Paskui daugmaž taip. Kai nuvalai paviršutiniškus rūdis, pasiemi vailoko gabalą. Būna turguose parduoda kaip batų įmautės iš vailoko, tai tu irgi pakanka, nusipirki vailoko. Ir jeigu neturim specialios pastos poliravimo, galim tiesiog pasiimt dantų pastą, užsitepti ir kokį pusvalandį arba valandą trini, kol alkūninis velenas arba poliruojama dalis blizgės. O kai jau ateini prie apvalios dalies šitos, pasiemi irgi skudarą arba poliravimo pastos metalo, arba vėl dantų pastą ir poliruoji iki tol, kol blizgės. Bet svarbiausia kiekvieno mikrono neišpoliruot. Reikia nupoliruot paviršutiniškai, kad nekiptų, atrodytų gražiai ir kaip sviestas gražiai įlįstų bloką ir išlįstų. Nes jeigu, pavyzdžiui, kaip stipriau parūdys alkūninis velenas, gali ateit nurūdžius duobutes, tai jeigu išgaudžius visas duobutes, tu nuimsi porą šimtųjų ir tada alkūninis velenas, kai bus variklio blokis, taip tabaluosis iš šonus. Tai nereikia kiekvienos tos duobutės gaudyti, tiesiog nupoliruoji, kad visą paviršutiniškas rūdis nuimi. Na ir kad beveikiant tos rūdis, žinai, nepakliūta į cilindro vidų. Kai nupoliruoji gražiai alkūninį veleną, kažkur aš taip per daugiausia, nereikia, kaip sakiau. Šitą irgi reikėtų nupoliruoti, nes čia yra paviršutiniškų rūdžių. Tai aš dažniausiai mėgstu susimti 2000 švitinį popierių, tepaliuką, pasipili. Na ir švelniai kažkur švitini iki tol, kol švitinama vieta blizgės. Stipriai nereikia spausti. Nu va, paviršius gražiai blizga. Dar mėgstu šitas vietas nušvitinti, todėl kad kai kurios kompanijos šitas dalis išlieja ir išteikina nepakankamai ir nelabai tiesiai. O gražiai nušvitinus, tu šitas dalis ištiesini ir palengvini ir padarai kokybiškesnės taip.